Sveiki, šašlykas tikriausiai yra viena iš skaniausių mėsos formų, tai yra kai mėsa gali būti pagaminta, o jos terminis apdorojimas ant ugnies, ant laužo yra turbūt viena skaniausių tokių terminio apdorojimo formų. Ir kadangi tai yra skani mėsa, skanus valgymas, automatiškai kyla klausimas, ar tai yra sveikas dalykas, ar galima tokią mėsą, tai yra šašlyką, valgyti tada, kai arba laikaisi sveikos mitybos principų, arba kai laikaisi dietos ir tada mažini kūno svorį, degini riebalus. Atspirties taškas atsakant į šitą klausimą būtų tai, kad kepimas ant ugnies yra tik tai maisto gaminimo būdas. Toks pats kaip ir kepimas keptuvėje, toks pats kaip ir kepimas orkaitėje, taip pat kaip ir toks pats kaip ir virimas arba virimas garuose, ar ten tušinimas, ar kas tai bebūtų. Ir maisto vertė, dėl to produkto vertė, šiuo atveju mėsos vertė, arba tai būtų mėsa ar žuvis, nepasikeičia, jeigu pirmas momentas, maistas nėra apdeginamas, produktas nėra apdeginamas, nes kai apdeginamas, tada jis jau yra nesveikas. Tos nuodegulius valgyti, tas anglis valgyti yra paprasčiausiai nesveika. Antrasis punktas yra, ar tame marinate, pavyzdžiui, jeigu tai yra šašlykas daromas, mėsa prieš tai užmarinuojama teisingai, nėra naudojama daug riebalų. Dažniausiai tai būna naudojami kažkokie aliejai. Ir aliejai, jeigu jie įsigeria į mėsą, tai būna, kad mėsa ir liesa yra, tada gaunasi, kad jie tą mėsos kaloringumą padidina. Bet jeigu aliejai nėra naudojami, tada mėsos kaloringumas nepadidėja. Ir netgi atvirkščiai, kepant ant laužo, ant ugnies dalis riebalų išlaša, tai reiškia, kad mėsa gaunasi mažiau kaloringa ir liesesnė, negu buvo prieš tą terminį apdorojimą. Taigi atmetus tuos du faktorius, kuriuos ką tik paminėjau, toliau jau reikia elementariai žiūrėti į mėsos kaloringumą, maistinę vertę, lygiai taip pat kaip mes ją žiūrime, ją gamindami visais kitais būdais. Ir kuo liesesnė mėsa, tuo mažiau kalorijų jinai turi. Tai 100 gramų vištos krūtinėlės be odos turi 110 kilokalorijų, 100 gramų vištos šlaunelių turi 156 kilokalorijas, biščiukų sparnelių 187, kiaulės nugrinės 174, kiaulės sprandinės 276 kalorijas. Ir tada jau čia būtų klausimas sekantis, ar galima laikantis dietos valgyti kiaulės sprandinės šašlyką, nes matome, kad krūtinėlė arba paukštiena apskritai yra liesesnė kiaulės sprandinės šašlykas, kuris man asmeniškai yra skaniausia mėsa, kuri gali būti daroma, tokia forma. Skaniausias šašlykas, man paprastai kalbant, yra kiaulės sprandinės šašlykas. Taigi šituo atveju galima irgi tiesiog daryti kalorijų balansą. Kokiu būdu? Jeigu aš esu vyras ir paprastai mano valgymas yra iš 200 gramų mėsos, tai būna vištos krūtinėlės, iš kurios aš gaučiau 220 kalorijų, ir 100 gramų ryžių, iš kurio aš gaučiau 360 kalorijų, suma gaunasi 580. Ir po to yra dar daržovės, bet daržovį neskaičiuokime, daržovės būtų bet kuriuo atveju valgomos nepriklausomai nuo to, kokia tai yra mėsa. Valgydamas 200 gramų kiaulės sprandinės šašlyko, aš gaučiau 526 kalorijas. Tai gaunasi tiek pat, kiek iš vištos krūtinėlės ir ryžių. Taigi dabar norėdamas negauti bendro didesnio kalorijų skaičiaus ir norėdamas sau leisti kiaulės sprandinę šašlyką valgyti, nes tai yra skaniausia man mėsa, kuri gali būti kepama ant laužo, aš tada turėčiau jį valgyti jau be ryžių, be bulvių, be duonos ir be kitų angliavandenių, nes jo sprandinės kaloringumas didesnis, dėl to, kad sprandinėje yra daugiau riebalų, valgyti ją tada tik tai su daržovėmis. Tokia būtų tada išeitis, jeigu jūs vis dar norite valgyti skanesnę riebesnę mėsą, tačiau nepadidinti bendro kalorijų suvartojimo. Dar grįžtant šiek tiek prie keptos ant laužo mėsos arba šašlyko tinkamumo dietai arba sportiniai mitybai, irgi pasidalinsiu savo patirtimi, kad labai dažnas iki rengdamas varžyboms, kai sekmadieniais važiuodavau į kaimą, tai darydavau kaip. Aš nusipirkdavau kelis kilogramus mėsos, ją užsimarinuodavau, tai būdavo vištos krūtinėlė. Ir išsikepdavau tą vištos krūtinėlę ant laužo, tam, kad po to 3, galbūt 4 dienom į priekį aš turėčiau skanios mėsos. Tai ir man sutaupydavo laiko po to darbo savaitės eigoje, ir taip pat ant laužo kepta mėsa, jinai ilgesnį laiką išlaiko geras skonio savybės, nes jeigu ypatingai vištos krūtinėlę paprastai iškepė orkaitėje arba ypatingai išverdi, sekančią dieną jinai jau netokia skani, trečią dieną jau yra sunku ją valgyti. Bet kai jinai yra kepta ant laužo, tos skonio savybės geros išlieka bent jau keliomis dienomis ilgiau. Jei jums ši informacija, kuria čia dalinuosi, pasirodė naudinga, tada daugiau mano turinio, treniruočių, mitybos, maisto papildų, motyvacijos, disciplinos temomis, kur aš kalbu po 40-60 minučių, galite rasti Contribui platformoje, apačioje dalinuosi nuorodą, kur yra. Prisijungimo kaina yra tik tai 5 eurai per mėnesį ir ten yra jau virš 50 išsamių
paskaitų. Turėdami tos prisijungimus, taip pat jūs turite galimybę klausti manęs ir gauti mano atsakymus apie jūsų treniruotes, apie jūsų mitybą ir taip pat gauti mano 20 ir daugiau jau netgi metų treniruočių, dietos laikymosi, dalyvavimo varžybose patirtį. Jeigu jūs norite, kad aš jums sudaryčiau treniruočių programą, individualią treniruočių programą arba individualų mitybos planą, tada su manimi susisiekti ir tai padaryti galite per mano Facebook, arba per mano Instagram, arba per mano internetinį puslapį andriuspavliukevičius.lt. Ačiū, kad žiūrite, būkite sveiki.